Sveiki, mėlyjei. Šiandienos paskaitos tema yra kaip išmokti visų 78 kortų reikšmes, nekalant atmintinai ir nesikankinant. Pradėkime nuo to, kiek apskritai yra kortų reikšmių. Taro kaladėje yra 78 kortos, bet čia dar ne viskas. Galima naudoti atskirai teisingos ir apverstos padėties reikšmes. Kiekvienai gyvenimo sferai korta gali turėti skirtingas interpretacijas, pavyzdžiui, kaip patarimas, sveikatos reikšmė, verslo, meilės reikšmė. Kiekvienoje išdėstymo pozicijoje korta taip pat gali būti interpretuojama skirtingai. Pamėginkime paskaičiuoti, kam patinka matematika. Tarkime, aš esu pradedančioji ir toli eiti planuojanti tarologė. Planuoju naudoti teisingas ir apverstas kortų reikšmes, ambicinga. Dažniausiai klausimai užduodami meilės, darbo ir sveikatos temomis, tad planuoju išmokti po 3 interpretacijas. Skirtingas kiekvienai kortai ir kiekvienoj kortos padėčiai. Ir planuoju pagrinde naudoti vieną vienintelį kuklų keltų kryžiaus išdėstymą, turinti 10 pozicijų. Ne visoms pozicijoms reikės atskirų interpretacijų, bet na, mano primetimu, mano nuomonė, ryškiau besiskiriančios yra bent 5 pozicijos keltų kryžiaus išdėstyme ir jose kortos reikšmė reikalauja specifinio interpretavimo. Ne vien pakeisti būtąjį laiką į esamąjį ar būsimąjį. Taigi, man reikėtų išmokti. Sudauginkime 78 kortas. Iš 2 padėčių teisingai yra apversta, iš 3 gyvenimo sferų ir iš 5 pozicijų. Gautusi 2340 reikšmių. O jūs manėte, kad 78 tai daug. Jeigu dar atsižvelgtume į kortų kombinacijas, paprastumo dėlį, jei laikysime jog vieną kortą lygi vienai reikšmiai, kortų kaladėje yra 78 ir mums svarbi jų išsidėstymo tvarka. Vien 3 kortų išdėstymo variantų būtų skaičiavimas toks 78 padaugintas iš 77 ir padaugintas iš 76. Tai yra beveik pusę milijono kuklučių 3 kortų išdėstymų. Jei tiksliau, tai 456 variantai, kaip gali išsidėstyti 3 kortos išdėstyme. Vien teisinga padėtimi. Jeigu naudoti dar ir apverstą, skaičiai būtų dar ženkliai didesnė. O dabar paskaičiuokime, kiek gali būti keltų kryžiaus, kurį sudaro 10 kortų skirtingų variantų. Reikės vis atimant po vieną, pradedant nuo 78, dauginam iš 77, 76, 5 ir taip toliau, tiek kartų, kiek turime pozicijų. Žinokit, kalkuliatorius kompiuteryje tokio skaičiaus neparodo. Rodo keistą formulę, kuri iš esmės reiškia, jog atsakymas yra 4,5 padauginta iš 10 pakelto 18 laipsnių. Atsakymas gaunasi su 19 nulių ir nesu įsitikinusi, kaip vadinasi toks skaičius, bet atrodo, tai yra 4,5 kvintilijono kombinacijų. Žinojate tokį skaičių? Kvintilijonas. Taigi. Manau, jau supratot, jog šiuo keliu eiti beviltiška. Tiesiog neįmanoma išmokti visų galimų kortų reikšmių kiekvienai temai, kiekvienai pozicijai ir dar atsižvelgti iš anksto į kombinacijas, išmokti jas iš anksto. Bet įsivaizduokime, jog turiu genialią atmintį ir beprotybės geną ir manęs neišgąsdino šitie skaičiai. Jeigu įsigyčiau visą šūsnį sąsiuvinių ir norėčiau aprašyti šitokį kiekį reikšmių, imčiau vartyti knygeles apie taro, skaityti informaciją interneto puslapiuose, įsitraukčiau į forumo diskusijas, greitai susidurčiau su sekančia problema. Skirtingose šaltiniuose interpretacijos skiriasi.
Galbūt jau ir patys pastebėjote, vienoje literatūroje minimos vienokios reikšmės, kitur kitokios. Vienas autorius aprašo kortą vienaip, kitas kitaip. Galima rasti prieštaringų tos pačios kortos reikšmių, kurios yra teisingos. Į pagalbą čia atskuba sveikas protas ir priminimas, jog žmogus pasižymi ne tik puikia atmintimi, bet ir analitiniu, o taip pat kūrybiniu mąstymu. Gebėjimu sieti atskirus faktus, jungti informaciją ir daryti kokybiškai naujas išvadas. Jeigu įsiskaitysite į geresnės taro knygelės pateiktą kortos aprašymą, pastebėsite štai ką. Dažniausiai pradžioje pateikiama kažkiek tai raktinių žodžių, susumuojančių visą kortos esmę. O toliau eina keli puslapiai autoriaus interpretacijų. Įvairioms gyvenimo sritims, įvairioms situacijoms, įvairioms pozicijoms. O gali būti pateikta ir kombinacijų reikšmių. Iš tiesų, autorius tiesiog ima tuos kelis raktinius žodžius, pagrindinės kortos reikšmės ir pritaiko jas skirtingoms situacijoms. Yra knygų pateikiančių kortos interpretaciją skirtingose pozicijose arba kombinacijose su kitomis kortomis. Manote, jog autorius išmoko iš kažkokio slapto šaltinio išsames, teisingas kortos reikšmes, pilnas visas reikšmes? Ne, jis jas sukūrė. Tai jo asmeninė interpretacija. Ką iš tiesų reikia išmokti? Mokykitės tik reikšmes, o interpretaciją skaitykite kaip grožinę literatūrą, nesistengdami nieko įsiminti, bet pasisemdami įdomių idėjų. Reikšmės ir interpretacijos yra skirtingas dalykas. Ir sakydama reikšmės, turiu omeny po kelis raktinius žodžius kiekvienai kortai. Kaip siūlau mokytis? Paimkite knygą arba mano kursų medžiagą. Žvilgčiodamas į kortų paveikslėlį, perskaitykite kortos aprašymą ir tuomet eikite atsigerti arbatos ar kavos. Po to grįžkite prie kortos, knygos jau nebelieskite ir įsižiūrėkite į kortos paveikslėlį. Ką joje matote? Kokias reikšmes iš perskaitytų lengvai prisiminėte žiūrėdami į paveikslėlį? Kokios asociacijos kyla patiems? Kaip jums atrodo, ką ta korta rodo, ką jinai vaizduoja, kas joje vyksta? Jeigu sutrauksite visą tai į kelis raktinius žodžius, kurie pažvelgus į kortą atrodo tokie akivaizdus, kad jų net nereikia mokytis, jūs ir taip prisiminsite. Pakaks vieno penkių raktinių žodžių ir čia nereikia jokio kalimo. Jūs natūraliai vieną kartą perskaitė kortos aprašymą ir atpažinę paveikslėlėje, kad taip, tikrai, aš irgi čia matau būtent šitai. Jūs jau išmokote kortos reikšmės. Jūs turite viską, ko reikia, kad pradėtumėte interpretuoti nedidelius išdėstymus. Taigi, išmokti kortų reikšmės iš tikrųjų neužima daug laiko ir tai nėra nei sunku, nei sudėtinga, nei labai vargina. Tai, sakyčiau, netgi ganai įdomi užduotis. Dabar, iš ko mokytis? Kuri knyga, kurie kursai ar kitas informacijos šaltinis yra geriausias? Norėčiau pasakyti, kad mano kursai yra patys geriausi, bet čia būtų begėdiška savireklama ir klaidinimas, nes iš tikrųjų nėra pačios geriausios kortos ar kursų, atsiprašau, nėra pačios geriausios knygos ar kursų. Kortos gimė 15 amžiaus Italijoje, Renesanso periodu. Laikais, kai didžioji populiacijos dalis buvo beraštė. Todėl menininkai gerai apgalvojo paveikslėlius ir sudėjo į juos visą reikalingą informaciją, kad žmonės ją atpažintų remdamiesi kultūriniu kontekstu. Visiems žinomais simboliais, pasakomis, mitais, posakiais, netgi juokeliais ar to laikmečio svarbesniais visuomeniniais įvykiais. Aš nesiūlau imtis istorijos studijų ir išsiaiškinti, ką tuo metu žinojo eilinis Italijos gyventojas, nors tai būtų puikiai gilių studijų kryptis, kam bus įdomu. Mes galime remtis šiuolaikiniais simboliais, jums žinomomis pasakėčiomis, patarlėmis,
posakiais, vaizdingais išsireiškimais. Galite juos pritaikyti senoviško dizaino kortoms arba tiesiog rinktis moderniau iliustruotą kaladę. Taigi svarbiausia, žiūrėkite į pačią kortą, jos paveikslėlį, o ne knygą. Mokykitės iš kortos. Joje yra viskas, ko reikia, kad suprastumėte jos reikšmę. Aukštasis pilotažas šitame etape, mokantis kortų reikšmių, ateitų pasinaudojus šiais dviem patarimais. Pirmasis būtų, jog svarbiausia ne kiekybė, o kokybė. Tegu tie keli jūsų raktiniai žodžiai būna ne to paties kelios variacijos, pavyzdžiui, sprendimas ir pasirinkimas, o kuo skirtingesnės reikšmės, kad iš kiekvienos galima būtų išvystyti skirtingą interpretaciją, kad tai būtų tarsi skirtingų skyrių antraštės. Pavyzdžiui, mylimųjų kortai aš rinkčiausi tokias tris reikšmes – santykiai, pasirinkimas ir savo širdies klausimas. Tiek santykių išdėstime, tiek karjeros tema, tiek gyvenimo krypties ar studijų pasirinkime, kiekviena iš šių reikšmių gali būti pakankamai gerai pritaikyta. Galima iš jos išvystyti interpretaciją, kuri bus gili, prasminga ir naudinga. Ir antras patarimas būtų – kalbėkite savu balsu. Tegul jūsų reikšmės atspindi jūsų bendravimo stilių. Taip pat ir jūsų interpretavimas, kaip jūs pasakosite kortų sekamą istoriją. Tai bus lengviau, jeigu tie raktiniai žodžiai, tos reikšmės geriau atitiks jūsų pačių asmenybę ir bendravimo stilių, bus lengviau nuo jų pradėti interpretacijos pasakojimą. Jeigu esate logiškas ir tikslus žmogus, tegu tai bus glausti ir konkretūs apibrėžimai. Jeigu jūs kūrybiška asmenybė, gal bus lengviau įsidėmėti pavaizdingą posakį ar patarlę kiekvienai kortai. Pavyzdžiui, kvailio kortai kažkas gali pasirinkti tiesiog tokį glaustą apibrėžimą – riziką. Vienas raktinis žodis – paprasta, aišku. O kažkam galbūt labiau patiks vaizdingesnis, išraiškingesnis posakis – šuolis nuo bedugnės krašto. Arba sustoti pauostyti rožes. Vaizdingesnis, ar ne? Išsireiškimas. Rinkitės tai, ką jums lengviau įsiminti, arba iš ko jums lengviau paskui vystyti pasakojimą. Kas geriau atitiks jūsų bendravimo stilių. Grįžtant prie teisingų reikšmių, čia kabutėse. Rinkdamiesi pagrindinės reikšmės savo raktinių žodžius, stengitės laikytis bendrų standartų. Dažniausiai besikartojančių ir akivaizdžiausių reikšmių rinkitės tai, dėl ko sutarė visi autoriai, kuriuos perskaitėte. Nebūtina perskaityti daug, galite mokytis tik iš vieno šaltinio, dar lengviau bus, nebus painiavos. O jau interpretuojant kortą, jeigu matysite, kad situacija reikalauja netradicinio požiūrio, jeigu intuicija pakuždės kažkokią naują netikėtą reikšmę arba kombinacija su kortu sufleros kažkokį tai naują reikšmės niuansą, galite leisti savo mąstyti kūrybiškai. Nėra tokio dalyko kaip teisinga ar neteisinga vieno ar kito autoriaus interpretacija. Nes interpretacija yra asmeninis dalykas, ji neturi būti fiksuota kaip reikšmė. Interpretacija turi kaskart gimti naujai, susiliejus tarologų ir klausiančiojo energetikai, į vieną sutraukus klausimą, išdėstymo poziciją ir iškritusią kortą. Taip pat atsižvelgus į supančių kortų įtaką. Turint pagrindinius raktinius žodžius, vieną, 3, 5, kiekvienai kortai, galite pažaisti asociacijų traukinuku ir taip išplėsti savo žodyną. Viskas prasideda nuo vieno žodžio, vienos reikšmės, o jūs tęsiate sekančių, kuris jums atrodo susijęs. Traukinuko mes nesimokome, tai tik interpretavimo įgūdžių lavinimo užduotis. Sakykime, mylimiesiems, aš galiu pradėti nuo reikšmės pasirinkimas
ir toliau visiškai laisvas minčių srautas būtų alternatyvos, dvejonės, atsisakymas, sutikimas, įsipareigojimai, sužadėtuvės, sutartis, advokatas, kostiumas, oficialu, pokylis, bendravimas, santykiai, meilė, neapykanta. Tiesiog tokios mano asociacijos taip susidėliojo. Svarbiausia šitame etape savęs nekontroliuoti ir necenzūruoti. Išmesti neaktualias idėjas galima bus vėliau. Dabar mastom tiesiog kūrybiškai, leidžiam laisvai lietis mintims. Kažkas iš šito traukinuko gali tapti viena iš dažnai naudojamų kortos reikšmių, bet neverta prisirišti ir kolekcionuoti tų reikšmių ir raktinių žodžių. Prisirašyti jų ir stengtis išmokti kuo daugiau, nes jeigu jau atsiras kiekybė, nukentės kokybė. Turėkite gerai žinomas tokias kelias reikšmes, prie kurių bet kada galite grįžti. Ir toliau leiskite savo laisvai interpretuoti, ieškoti naujų variantų, jau žiūrėdami į kortą. Kai yra klausimas, kai yra konkreti situacija, taip jūs tiesiog vietoj pasigaminsit naujas reikšmes. Dėkoju, kad buvote kartu. Man labai smagu kurti šituos filmukus. O jūsų klausimai ir idėjos man pasufleruoja temas, apie ką galėčiau papasakoti. Taip kad rašykite komentarus, užduokite klausimų, prenumeruokite YouTube kanalą, kad nepraleistumėte naujų filmukų. Galite užsiprenumeruoti taroskopų svetainės naujienlaiškį. Tuomet gausite į elektroninį paštą pranešimus apie visas naujienas svetainėje, naujus straipsnius, naujus videofilmukus. Dėkui, kad buvote kartu.